Ištraukimus darai? Super. Tai jisim daryti ištraukimus tada. Kai, kai judo, ne, mergaitė, žiūrėkit. Opa. Aš pamiršau skaičiuoti. Iš vieną. Šių metų geriausia, iš tikrųjų, bikini sportininkė laimėjo Arnoldą. Tai visa paslaptis svorį metant nėra kardio, ne? O žinote, ką sportininkai po varžybų prieš prisivalgant geria? Ei, čia per gerai skamba. Taip, bet... Čia gal kažkas ant dietos dabar. Tu čia į vaflius kali. Čia patarimai pagal Viktoriją. Arba yra užpakalis, arba nėra užpakalis. Jeigu nenori, nesakyk, daug kas manęs klausia, sako, paklausk, ar Viktorija sudarė porą ar ne porą. Jis daro, aš irgi taip darysiu. Jo, ypač prisižiūri, žinai, visokių papildistų ir daros. 1, 2, 3, važiuojam. Action. Sveiki, sveikučiai, sveikutės, laba diena. Šalia manęs, net nežinau, kiek čia pristatinėti reikia, yra Viktorija. Apie Viktoriją mes laidoje su dainora šnekėjome. Ir Viktorija prisipažino, kad jos dar nematė. Bet būtinai prižiūrėsiu. Bet Viktorija Valotkovič, bikini sportininkė. Daug šių metų geriausia, iš tikrųjų, bikini sportininkė Lietuvoje, ne tik Lietuvoje, laimėjo Arnoldą. Aš, žinok, sorry, iš tikrųjų nesu labai stipriai įsigilinęs į bikini kategoriją, kaip į sportą. Ar yra lietuvaičių laimėjusių Arnoldą? Domėjaisi? Nes aš žinau, kad ten būdavo vis laiką antra, trečia, ten... Jo, nedai kažkaip gerai sekėsi Arnoldą. Ar palauk, nori būti ateityje? Nežinau. Na tai gal vienintelė, o gal dar yra kokia viena kita. Tai va, Viktorija, labas. Sveiki. Atvykom vėl į Sportgates, kaip matot, čia esam jau buvę. Ir šiandieną turėsiu galimybę pasportuoti su bikini sportininkė, nes dar neturėjau, dabar galvoju. Rimai, turėjau bikini sportininkė? Ne. Visą laiką tokios moterys būdavo stipresnės, didesnės, ten Vilnas, žinai, su Julieta atsiunyte, va, tai, o šį kartą sportuosim su bikini sportininkė. Nežinau, ko tikėtis, bet sakė, darysim nugarą. Ir pasiūlė už karto išgerti privorkautą. Sakė, kad nevartoja Viktorija privorkautų, bet va, šitas privorkautas, jis yra be stimuliantų. Tai va, tai šitoje vietoje pasirinkom pabandyti. Čia yra grinai pampinės, koncentracijai. Ir mes iš tikrųjų paimam iš karto susimaišom, kad kol kalbėsimės, jisai mums suveiktų ir galėtume iš karto perėti gerą treniruotę, ne? Dumas. Aš esu matęs, kaip per nosį kažkas traukia. Ne, ne, dar čia ne viena, čia plauk. Čia jisai, viena porcija yra iš... Plauk. Kiek? Viena porcija, trys kupai, tai aš tau dėsiu du. Gerai. Kad būtų nepilna tokia. Vis tiek tavo svorio kategorija yra mažesnė negu mano truputį. Ir čiausiai dvigubai. Dvigubai. Trigubai. Ne, trigubai, baigiai. Kiek sveri? 115 kažkur. Aš ten 9 dabar. Du su bišiu kartu. O tavo varžybom svoris kiek buvo? Kiek 8. 48? Jo, pavasarį kiek 6. Rudenį kiek 8 jau. Na jo, mažytė. O koks to ūgis? 1,9 m. Su puse. Beveik 1,60 m. Gerai, tada iš karto aš taip tiesiai išviesiai klausimą aš turiu. Kur buvo tavo sėkmės paslaptis, kad šiais metais priskynėjai tiek pergalių? Kaip tavo atrodo? Nu, daugelis dabar atsakytų genetika, viskas dėl genetikos, kad jos ten liemuo siauras, kad jie gražiai dėl to laimė. Tai iš tikrųjų, nu, iš dalies sutikčiau, kad proporcijos... Kad gražiai nesigintis, žiūrėjau, ne? Ne, kad proporcijos, tai yra tikrai svarbu, nu, bet labai dažnai stovi scenas su merginomis, kurių liemuo yra siauresnis. Tai, kaip sakoma, hard work beats talent. Tai nežinau iš tikrųjų, kokia yra ta sėkmės formulė, bet, nu, turbūt visi sportininkai praeina tuos du žingsnius pasiruošti, sudalyvauti. O kad laimėti, tai reikia gerai pasiruošti. Ir aš esu iš tikrųjų perfekcionistė ir aš nemoku negerai padaryti. Jeigu aš kažką pradedu, tai aš turiu jau daryti maks,
Tai niekada nesakiau, kad aš negaliu, man sunku, nedarysiu, ar ten, kad neturiu laiko pasportuoti. Nepraleidau turbūt nei vienos treniruotės, nenukrypau nei karto nuo dietos. Tai disciplina turbūt svarbu. Nu ir šiek tiek genetikos, šiek tiek sunkaus darbo, šiek tiek disciplinos, šiek tiek sėkmės ir turbūt užsispyrimo. Turbūt toks yra tas sėkmės receptas. Nu ir faktas, kad svarbu treneris. Bet Tomo viso šito nebūtų. Tai va, treneris išdavė yra Tomas. Čia kažkur salį gal sutiksim. Jau mačiau, sveikinamės. Taip, dirba. Su Tomo nuo pat pradžių dirbi? Taip. Kai nusprendžiau ruoštis, aš kartą atėjau pas Tomą ir Naistę, nes pažinojau juos iš fitmodelių projekto, stebėjau. Tai ir kažkaip... O kada atėjai pas Tomą? Praeitą vasarą. Ir tai buvo tavo pradžia? Taip. Ir tu pavasarį šį pirmą kartą ir įstoji, ne? Taip. Nu, prieš tai sportavau džime, bet nu, savarankiškai dėl savęs. Bet aš, kai atėjau į džimą 17 metų, man jau tada patiko tas sportas ir aš žinojau, kad anksčiau ar vėliau aš tikrai užlipsiu ant scenos. Bet vis galvojau, kad ne, dar esu nepakankamai gera, kad net pradėti ruoštis. Ir galvojau, nu, dar biškį viena pasportuosiu ir tada reikės ieškoti trenerio, ten ruoštis. Ir taip bet tas kažkas... noras sudalyvauti varžybose viduje virė, ne, pas tave? Taip. Bet aš žinojau, kad man nepakaks tiesiog sudalyvauti. Man reikės, kad gerai sudalyvauti. Bet kad bus ant tiek gerai, tikrai nesitikėjau. Šiaip galiu pasakyti, aš stebėsiu su varžybas, ne vienas, kur tu dalyvavai. Tai tikrai, tu turi tą tokį žavesį. Moteriškai žavėsi, kuris labai paperka būtent bikini kategoriją. Jeigu mes jau einam ten į kitas kategorijas, velnasas, aišku, visur moteriškas žavėsis yra labai svarbus. Taip. Ir tas nepraradimas moteriškumo, kad ir esi didesnė, irgi yra labai svarbu, bet bikini ypatingai yra tas, ta ugnelė vidinė, ir kai va, tu pastatai atrodo, ten kūno proporcijas daugiau mažiau sutampa, vis tiek žavesys jisai tas bus moteriškas, kuris paims viršų ir bikinė dažniausiai kategorija tenais ir laikia. Taip, tas tikrai veikia, bet šį sezoną aš kartais pastebiu, kad jeigu man nepatinka varžybos, kažkas nesmagu, aš išinu į sceną ir aš jaučiu, kad dingo tas žavesys. Tau iš vidaus? Taip, kad kartais išeini ir jauti, kad tiesiog spindi sceną, o kartais išeini ir galvoju, nu ne, nieko gero. Kiek tu startų turėjai šiais metais? Turbūt 4 šį sezoną Latvija, Lietuva, Arnoldas, Estė, Čekė, 5. Mhm. 5 rudenį, o pavasarį 4. Tai 9. Kaip tau tas perėjimas buvo iš pavasario į rudenį? Tu vasarą turėjai vis tiek laikytis to visos disciplinos režimo, ar kaip tau? Ne, nes aš galvoju, kad nesiruošiu rudenį. Aha. Aš po pavasario galvoju, kad pailsėsiu rudenį, grįšiu pavasarį kitą vėl, bet kadangi turėjo būti pasaulio čempionatas ir pasaulio čempionatas visada rudenį, tai nusprendžiau, kad visgi reikėtų pasiruošti, tai ruoštis pradėjau Liepos mėnesį. Tai paskutinės varžybos pavasarį buvo gegužės 8 gal, tai 2 mėnesius. Sportuoti aš visada sportuoju, mintybos labai nežiūrėjau, tai nebuvo tas sunkus perėjimas. Bet antras pasiruošimas buvo sunkesnis tikrai. Dėl to kad? Nežinau dėl ko. Bet sunkiau buvo ir fiziškai, ir psichologiškai kažkaip. Gal nebuvai pilnai atsigavus po pavasario? Centrinė sistema, žinai, smegenys, visas kita, hormonai visi. Nežinau, gal tiesiog nebuvo didelio noro ruoštis, bet pasakiau savo, kad taip ir reikia, ir tai iš pradžių buvo ne dėl to, kad nori. Bet po pirmų varžybų, kai prisiminiau tuos jausmus, visus tas emocijas, viskas. Dar tokį vieną klausimą turiu, vis tiek ir sportuoji, o tau dabar mityba daug reikia prisižiūrėti, kad formas išlaikyti, kad aišku, aš tikiu, kad ten
nesi ta, kurie imsi ten dabar ir staigiai pilvas atšoks, žinai, ir... Taip, man svarbu gerai atrodyti ir tarp varžybų. Bet dabar galvoju, kad daug priaugsiu ir bijojau to, kad dabar pasibaigs varžybos, prisivalgysiu, iškart plius 5 bus. Nemo. Ne, dabar aš valgau, ką noriu, kiek noriu. Vienintelis dalykas, ką tikrai kiekvieną dieną darau, skaičiuoju baltymus. Ir jeigu per dieną ten nesuvalgau, kiek man reikia... Pakartokim. Skaičiuoja baltymą. Taip, tai vakare visada jogurtą su proteinu, jeigu nesurinkau. Va čia yra esmė, kad čia ne tik merginom, čia ir vyrukam. Tikrai visą laiką sėdėtum daug kalorijų skaičiavimų ir viskai yra nesąmonė. Čia yra sudėtinga ir kam save apsikrauti ir gyventa, ne? Taip. Gyvenimas praranda visą žarysį. Bet sportuojančiam svarbiausias momentas yra būtent baltymas. Tiek merginos, va, pavyzdys, aš nekartą susakęs ir vyrukam tą patį. Jūs ten valgykite ten 3-4 kartus, nuvažiuokite į McDonald'ą, bet bent pasižiūrėkite baltymų suvartojimą per dieną. Jeigu trūksta, visada galima dapildyti, teisingai? Taip. Vat pavyzdys, vakare su jogurtu, trūksta baltymo, proteino įsideda. Lygiai tą patį, pavalgiai McDonald'e, tau trūksta ten to baltymo, išgerk šalia šeiką. Gal ir atrodys nesąmonė, bet kūnas gaus tai, ko jums reikia. Ir tas baltymas bus nuneštas kartu su tuo šūdmaiščiu, į ten, kur reikia, ir sudalyvaus atsistatym ir medžiagų apykaita užsikurs. Tai va šito vietoj baltymas, tas yra kertinis momentas. Aš šiaip savęs labai neribojau. Suvalgau ten ir bandelių, ir saldainių, labai mėgstu saldumynus. Iki pirmo pasiruošimo taip nebūdavo niekada. Nu, ramiai žiūrėjau į saldumynus. Dabar tai turbūt ne dienos be cukraus. Pagal Viktoriją, kas yra tobulo moteriško kūno paslaptis? Na, tobulas kūnas varžybos ir gyvenime, čia du skirtingi kūnai. Gyvenime, nu tikrai paslaptis, nes varžybose paslapties nėra, čia mityba švari ir sunkios treniruotės. O kalbant apie kasdienį gyvenimą, nu visų pirma, tai... Duokim biškį moterį motivacijos. Tobulas kūnas gyvenime yra ir skonio reikalas. Kažkas mėgsta atrodyti atletiškesnis, kažkam gražu apvalesnis formos. Tai turbūt kasdienime gyvenime tobulas kūnas yra visų pirma sveikas kūnas. Bet priemonės tam pasiekti panašiai kaip ir sporte. Tai yra sveika mityba, tai yra fizinis aktyvumas, poilsis ir jokios paslapties čia nėra. Ir kas dar svarbu, turbūt pasitikėjimas savimi. Ir rūpintis ne tik savo išvaizdą, bet ir sveikata. Nes dažnai moteris ateina ten sportuoti į džimą, kad būtų gražios, bet reikia žiūrėti ir sveikatą tikrai, tai yra svarbu. Kai būsima medikė jums, sakau. Ar sportiniai maisto papildai daug sudaro tavo gyvenimą? Manau, kad nedaug. Stengiuosi surinkti kuo daugiau iš maisto. Dabar po varžybų iš vis mėnesį jokių papildų nieko nevartojau, leidau savo pailsėti, negalvoti, ką man čia reikia ryte išgerti, kokius papildus. Tai tikrai nedaug papildų vartojau. Nes aš dažnai būna tokio laikausi posakio, kad sakau, jeigu čia kas liečia mūsų sveikatą ir tą gerą savijautą, tai geriau dabar vartoti papildus, negu vėliau 10-20 metų vaistus. Nu, čia vėl visi pagal amžius skirtinga. Tai šitoj vietoj kartais žmonės nori rūpintis, bet galvoja, kad aš šitą iš maisto susirinksiu ir visą kitą, man čia vitaminų nereikia, bet ta sveikata vis buksuoja, vis imuninė sistema ir pataupo kažkur, kur tikrai nereikia taupyti. O kai tau pasiruošimas buvo? Kaip atrodyti pas tai papildai? BC, glutaminas, visada omega 3, vitaminas D, vitaminas C, B grupės vitaminai. Kai tik pradėjau ruoštis rūdiniui, tai kokį gal mėnesį, pusantro tiesiog komplekso vitaminų mineralų vartojau. Magnis, kalcis, kad čia dar. Proteiną vartoja, aišku, čia... Pasiruošimo metu ne. Išėmus bai? Aš kažkaip ir pavasarį, jo, visą baltymą susirinkdavau iš maisto. Bet proteiną dabar
įdedi vis. Taip. Nes iš tikrųjų tai labai geras pagalbininkas, kada skubi, lėki, garantuotas baltymo šaltinis. Taip, nes kai tu ruošies varžybom, tai pas tave viskas suskaičiuota ir tu tikrai žinai, kad tu gausi iš maisto. Jis dažnai skaniau valgyti. Taip, o po varžybų, kai tu valgai, ką nori, ir tas, ką noriu, ne visada pakankamai baltymų turintis maistas, tai taip, proteinas gelbė. Supratau. Tai, o minkis? Ai, batsaminiai. Taip. Jo, per pasiruošimą. O dabar vartoji? Taip. Tu geri batsa treniruočių metu, po treniruočių, kaip vartoji? Treniruočių metu. Miltelėse, ne? Taip. O kodėl nevartoji platesnio spektro EAA? Kažkaip nuo pat pradžių pradėjau nuo BCA ir kažkaip nebandžiau EAA. Tai aš tau daug nužinau, kad važiuoju EAA. O taip, kur bus proga išbandyti. Va. Čia yra mūsų naujo gamintojo, kurį šiemet tik atvežėm į Lietuvą. Tai yra Sgardas. Turim baltymą, daug kas iš Kebros bandė ir patiko visiems. O ši čia yra būtent tos essential aminoacids, 9 aminorūgštės, kuriuose visada būna klausimas, tai ką BCA, pakartosiu ir daugiau nebekartosiu. BCA įeina į EAA. Daugiau neklauskite, kuo skiriasi. Čia yra BCA kartu. Ir plus dar taip, kitos 6. Kitos aminorūgštės. Jo, tai vat šoviau skonį persikinę arbatą. Pataikė. Pataikė? Geras. Tai galėsi, kai išgersi privokautą, pasidaryti ir pabandysi ir paskui pasakysi man, kaip tau skonis. Nes tikrai gamintojas gamina kokybiškai, dirbęs, turi patentų kalno nugaros. Tai, Donėlė. Ačiū. Ir bandžiau pataikyti su drabužiais. Šiaip, matau, kad spalviškai būsiu pataikęs. Čia yra oversizinis, iš tikrųjų, džemperiukas. Galvo vis tiek žema. Reikia pasirūpinti, kad nesušaltų Viktorija. Tai va toks, vat, gorilla wear. O, geras. Žinok, tu čia būsi pataikęs. Taip. Jo, tai tikiuosi nesušalsi. Ačiū. Spalvas, kaip matau, pataikiau, maišiukas tau atgal. O visi, kas norite, visą gruodį dar turime 50% Gorilla Wear išpardavimą, būtent Kaune, papildisas.lt. Tai drąsiai galite jungtis ir tikrai dar yra moteriškų drabužėlių. Ir tų resų, ir iksesų, dydžių, tai visos mažesnės drąsiai galite. O 50% yra pusė kainos. Tai va, tiesiog pasinaudokite progą. Koks tau mėgstamiausias valgis? Pusryčiai. Ką pusryčiai mėgsti valgyti? Vafliai, blynai, avižinis pyragas. Čia per gerai skamba. Taip, bet... Čia gal kažkas ant dietos dabar. Tu čia į vaflius kali. Šiaip... Sakyk, ten kiaušinienė, avižos. Šiaip ir kiaušinienė mėgsta. Varžybinis mėgstamiausias maistas, čia irgi buvo pusryčiai, tai trapučiai, avokadas, agurkai, pomidorai ir... 4 kiaušinio baltymai ir vienas trinys. Tai tokie sumuštinukai. Tikrai, čia buvo labai skanu, ne dabar, ne ant dietos kartais taip pavalgau ir vis tiek žinu, man labai patinka. Žinokit, man skambėjo. Taip. Nors man nedėtų. Ypač, vat, hebrytė, ypač merginos. Labai geras pavyzdys, kai galvojate, aha, jeigu čia yra dieta, reikia mesti svorį, kad maistas bus neskanus, nėra čia ką valgyti. Pavyzdys puikus, ką tik pasakė. Nuskambėjo skaniai? Skaniai. Ir dietos metu galima skaniai maitintis. Tiesiog truputį pasidomėkite. Šią dieną pilna informacijos. Jūs pasiekite tas pačias sportininkės, kurios... Pasiekite mane. Viktorija, aš kartais keliu receptukus. Įmetam čia Viktorijos Instagram nuorodą. Ir jūs tiesiog pasidomėkite truputį. Tikrai yra kalnas į variacijų, kaip galima pasiekti rezultatą, numesti svorį ir skaniai maitintis. Taip, prieš varžybas tas produktų kiekis tikrai būna ribotas ir ten gal nelabai kažkas sugalvosi, bet dabar aš tikrai sveikai maitinuosi ir mano maistas yra skanus. Šaunuolė. Ai, beje, dar teisingai prisimenu, tu dalyvavai dar vienoje labai įdomioje kategorijoje – poros. Mhm. Ir ten labai neblogai sekėsi. Nu, Lietuvoje laimėjot. Taip, ir Arnoldį dar sudalyvavom ir kaip paėmėm pirmą vietą. Tai vat, su Darium. Jeigu nenori, nesakyk, daug kas manęs klausi, sako, paklausk, ar Viktorija sudarė porą ar ne porą. Ne, ne porą. Nes daug kas klausinėjo, sako, a jie porą ar ne porą? Sakau, nežinau, galiu paklausti. Nes sakė, labai gražiai abudu kartu atrodyti. Bet aš kiek žinau, lygtis turi draugą? Ne, neturiu. Nu va, supratau. Tai Instagramą ten mečiau. Jauna, medikė, sportuojanti, vyrukai.
riteris su baltu žirgu nesnaužo. Gerai, tikriausiai eisime pasportuoti, darysim apšilimą kažkokį? Žinok, viską darysim taip, kaip tu darai. Aš visada prasieinu ant kelio 5 minutės ir pradedu nuo prisitraukimų, tai čia mano toks apšilimas. Prisitraukimus darai? Super. Tai eisim daryti prisitraukimų tada. O darai ant to treniruoklio prisitraukimų ar tiesiog? Ar su gumom kokiam? Ar tu juos padarai? Nu, kartais būna geresnių dienų, kai 10 lengvai padarai, o būna, kad ir 5 kažkaip sunku. Tai įdomu, kokia šiandien diena geresnė ar ne. Eisim pažiūrėti. Jaučiu Viktorija permuš mane ant prisitraukimų dar. Nu, gerai. Eisim tada pasimankštinsim ir eisim darys praeisim treniruotę, ne? Taip. Gerai. Tai draugai, bičiuliai, keliaujam į sporto salę. Dažniausiai 6 km per valandą. Dabar 5. Oi. Bet mano kojos mažos. O ką tai turi įtakos? Nu, žingsniai mažesni. Tai tu taip pat daugiau padarysi žingsnių tau. Okay. Nu, gerai. Aš ant 6. O aš kiek turiu daryti? Kiek aš žingsnių padarau ir kiek tu? Bet mes pažiūrėkit, mes kaip armijoje dabar einam. Identiškai. Nu, gal. Man reikia koją pataikyti. Net ta. O? Negi tu galvoji, kad dabar kažką aukštas, tai eisiu kai gandas. Nu, ne. Ne, man pamečiau koją. Šitą apšilimą darom ant kardio. Kiek minučių? 5. 5 minutės? Tau per pasiruošimą reikėjo daug kardio daryti? Ne, beveik nedariau. Pavasarį tai iš vis neturėjau kardio. Rudenį, kadangi pradėjau ruoštis vėliau, tai porą kartų teko ant laiptų padirbėti. Bet tik porą kartų, ne? Tai visa paslaptis svorį metant nėra kardio, ne? Paslaptis yra mityba. Ir viską galima koreguoti su mityba. Pūkšt. Tai, kai judo, ne, mergai, čia žiūrėkit. Opa. 15. 16. 17. Hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. Aš nešau skaičiuoti. Bet turėjo būti 10. Gerai. Dešimt. Kiek darai prisitraukimų? 3. Ir tau visą nugaros treniruotės prasideda nuo prisitraukimų? Taip. Kiek teko įdėti darbo, kad padarytų prisitraukimų? Ar tu visą laiką padarydavai? Aš visada svajojau išmokti daryti prisitraukimus. Ir kažkaip, kai ruošiaus pavasarį, visada darydavau gravitronį. Ir tada vieną kartą pabandžiau tai padaryti. Ir žiūriu, padarau 5-6. Ja? Ir pradėjau kiekvienos treniruotės pradžių. Darmi tą treniruoklį, ne? Jo. Jo, iš tikrųjų, jeigu kažkas... Čia ir vyrukam tas pas galioja. Jeigu norit iš... pramušti, išmokti daryti tos prisitraukimus, tai vat yra treniruokliai, kur ten kojas pasididė, svorį susikiša. Tai vat nuo jo pradėkite. O paskui bus sužiūrėsit. Opa, skrendu. I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient. Hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing. Sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown. Get in my way and you'll be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, I'm losing shit. A stupid myth, you choose to live or choose to dip. You choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh. Is everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. Dar darysim pristraukimų. O paskutinis. Everybody in the world blind? Please Lord, give me a sign, a sign. There's no mercy in this world, just hunger-thirsty persons in different versions, each new update, that shit worsens. Po prisitraukimo. Mes su Viktorija už estetiką.
cause disturbance. Yo, do me a favor. Don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavor. Pasilikim parako. Dabar darysim horizontalią trauką po vieną ranką. Tu pasakok, aš darysiu. Viktorija šiuo metu daro pratimą skirtą nugarai. Po vieną ranką. Nugarai daro, ne čia? Ar pečiam? Nugarai. Ar užpakalį? Visi galvoja, kad važiuosiu pas Viktoriją ir darysim užpakalį. Kodėl taip visi galvoja? Nežinau, neįsivaizduoju, žinok. Visi tikisi labai. Visi labai tikisi. Sakau, kiek galima tą užpakalį daryti su nuo merginu. Kodai padarom ką nors kitą raumeno grupę. Aš nemėgstu užpakalio daryti. Kiek kartų tekdavo daryti į savaitę? Viena diena per savaitę, keturgalvis, kita dvigalvis. Tai kojas du kartus. O užpakalį prie ko prijungi? Aš atskirai kažkokių pratimų užpakalių nedarau. Tiesiog bendrai iš kojų kiek pasiema? Taip. Arba yra užpakalis, arba nėra užpakalio. O kiek dabar, pavyzdžiui, tu į savaitę treniruočiu? Kiek noriu. O kiek tu nori dabar? Ar taip kaip išeina, ar turi planą? Dažniausiai 4-5 kartai. O skaidai treniruotės taip kaip vėl nori, ar turi planą? Taip ir liko keturgalvis, dvigalvis atskirai. Aha. Ir pečiai rankos ir nugarą atskirai. Pečiai rankos, aha, ir nugaras, o krūtinės nedarai visai? Su rankom. Ai, kokį pratimą vieną, ne? Jo. Kiek pakartojimų darom? 15. Oho, ir kiek priimų darysim? 3. 3. Kiek pratimų esi nusimačius nugarytėjai? 6. 6 pratimai, ok. Intensyviau bus ar duosi kvapą atgal? Nu, nežinau, ar tai intensyvu. Greitai pereini prie darbinio. Čia darbinis svoris ar dar ne? Čia aš dabar, jeigu dietos metu prieš varžybas, tai tiesiog pampas. Dabar padarau dažniausiai treniruotės, kad mažiau pakartojimo ir su didesniu svoriu. Bet mažiau, 15 kartų darysiu, bus mažiau. Šiandien darom kaip prieš varžybas. Šiandien ruošimės varžybom. Taip. Čia labai svarbu, kai šitą pratimą darot, žiūrėkit, kad petis nekiltų. Kai traukit į apačią, laikykit petį nuspaustą visą laiką. Ir jeigu įmanoma, veskite, kiek įmanoma, arčiau kūno. Tai pakeisiu kitą pusę ranką, galėsit pažiūrėti. Kaip sakiau, išleidžiam ranką, tada stumiam palei kūną, matot alkūnę prie pat korpuso. Ir petys visą laiką, kiek įmanoma, nuleistis. Kad nebūtų kažkokio tokio. Trapas, kraunas ir sakyt, turit pajausti. Dar labai gerai, bet čia ne visiems išeina tas mobilumas, ne visiems leidžia. Jeigu išeina bent truputį, kai ateinate į čia, už tokį užkirtimą padaryt, tarsi raumo truputį ten užsiverstų. Nes reikia visada žiūrėti raumens, kaip jis įkabinasi. Ir kai šitą pratimą daro, tikrai turit jausti. Kiek įmanoma į galą. Labai gerai matos, geras anatominis pavyzdys. Alkūnį matot, tai na, šalia. Petys visą laiką į apačią. Vat yra grinai pavyzdys. Ir vat galima, matot, kaip dar, Viktorija, užsukti. Tarsi užkirsti. Vat čia va. Būčiau treneris, jeigu priliesčiau tave, tai gaučiau. Paskui, žinai, kokia nors ten vyra, žinai, treneris negali liesti savo kliento. Ai, bet mane klientis. Jis nėra mano stipriojų pusė. Nu ir ką dabar darysim? Dabar darysim trauką iš viršaus irgi po vieną ranką. O. Ir principas toks pat. Po 15 kartų ir kiekvieną priėjimą didinam svorį. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions, each new update that... Sėjas gana paprasta. Šiaip daug kas pamėgė, jos kas bandė. Turi. Gali net su hanteliais, jeigu tarkiu nori, žinai, šitai pasimti, bet mazolių tokių neturėtų kaip pas mane. Tu turi mazolių? Miškinė. Nes tu irgi, žiūri, nemėgsi pirštinių. Ne, aš sportuoju dažniausiai su pirštinėm. Rimtai? Ne, aš nemėgsiu. Kodėl? Nežinau, man tiesiog patinka jaus metalą. Ar turi kažkokią
sportininkė, kuri tau būtų motivacija ir kurią norėtum lygiuotis, kad kažkas tave žavėtumėsi kažko labai tokio? Vienok nieko neįskirs. Nieko tokio neturi, ne? Nes būna, kai tu žinai, kažką labai seka, ar ten sėkimybė, motivacija, vat kažkas. O gal turi keletą, ką galėtum rekomenduoti, tarkim, vat, kas domisi iš merginų, būtent bikinių sportininkų pasekti, vat. Nu, yra viena rusų sportininkė Ašaiva, kuri yra... Kokia? Ašaiva. Pasidalins Instagramu? Taip. Pasidalink Instagramu, aš įmėsiu. Ir Rusijos, Europos, pasaulio čempionė. Aha. Bet tam, kad tai pasiektų, jį darės ir operacijų ir šonkaulių. Bet jos forma tikrai įspūdinga. Spartau. Irgi bikinienai? Taip. Mes mano mėgstamiausių pratimo. Tibaras? Jo. O jos tau vienas, vienas mėgstamiausių? Neįmanoma nejaust nugaros čia. Aha. Ko galima šitą pratimą pakeisti? Gerai, dalyk. Gantelio trauka. Po vieną ranką. Arba būna treniruoklis tas toksai, žinai. Jo. And you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, do me a favor. Don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors. Plačiai ir siaurai darai? Siaurai. Jeigu plačiai darytume, tai tada prautume tokiu viršų. Jeigu darom siaurai, prauname sparnu apačiu. Visada reikia žiūrėti, kam ko trūksta. Man apačios. Tau irgi apačios, ne daugiau. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues. I need a comb to get through. Don't need to groan with you. Just go get your... Aš kad tikrai nesiruošt pavasarį. Nusprendžiau sausio pabaigoje, kai jau turi būti dieta, važiuoti į Egiptą atostogų. Nu, kad tikrai jau nesugalvočiau. Netyčia, kad neįsprūstas, tai toks. Taip. O gal? Bežiūrėk, gal kada grįši? Vasario pirmo. Iki varžybų, kiek ten, 2 mėnesiai? Na, kaip ir žinok, labai nenuvažiavus, jeigu vat, panašiai išlaikysi, tai žinok, čia 2 mėnesiai tau nebūtų reikia. Nu. Žinai, atsivalgai ten, atsibūni, saulės pasigrauni. Jo, savaitę be treniruočių pailsi. Ir tada jo, tikrai gal... Jo, centrinė sistema atsistato. Tai gali jau... Ir tada per 2 mėnesius. Bet drąsiai padaryti. Jeigu iš to, kad tu turi čia, tai tavo 2 mėnesiai va būtų verkis. Nes tavo skaityk kokių... Tai nepaeis mano planas nedalyvauti. Jau Tomas neleis. Nu, Tomas sako, reikia važiuoti. Susitarkas, neleis man. Aš visiems tai sakau, neleiskit. Don't need to groan with you, just go get your wrong tissue. Aš taip gražiai porų nemus. Everybody in the world die. Tau treniruočiu tą visą planą, pratimus, tu čia pati tą rinkėsi, tau Tomas yra padėliojęs? Kai ruošiam varžybom, tai čia Tomo planas. Jo, dabar? Tarp sezono, tai aš darau tai, kas man patinka, tai, kas man veikia. Tai dažniausiai pati. O dėl ko darom su o, tokį poloverį, nes nu yra labai daug variacijų? Nes aš geriausiai jaučiu. A, šiaip dažnai, bičiuliai, kai renkatės pratimus, pagalvokite, nes nėra pratimų, kad jisai vienas būtent tinka jums visiems. Sveiki, mes turim skirtingą raumenyną, proporcijas ir galbūt jūs, tarkim, pasiėmėte siauriau, plačiau ar kažkokią kitą formą, galbūt jausite geriau. Tai jo, tiesiog... ne taip, kad jis daro, aš irgi taip darysiu. Jo, ypač prisižiūri, žinai, visokių papildistų ir daro jis. Tai darykite taip, kaip jums patogu ir kad jaustumėte raumenį. Aš asmeniškai darau visada su trosu. That's it, the end of the song. Next time you sing along. Trust me, there's nothing wrong. I just need to carry on, cause society's a myth. Put there to make you sit. Listen to what they give. Gerai darau. Don't ask questions, shut your lid. Ką? Ar gerai darau? Gerai. Gal kažką reikia pakoreguot? Ne, viskas super. Žiūrovai, ar gerai darau? Dabar paskaičiavau, kad čia daug kilogramų. Įdomu, kiek... Nu, žiūrėsim. Šiam. Ne, 7. Aš neatsimenu su kiek aš dariau.
accepted. Listen to what they give. Don't ask questions, shut your lid. Yeah, don't ask questions, shut your lid. I need to run away from this and go get off the grid. Feel like my brain is overloaded, man, I'm losing it. Don't let them tell you what to do, man, they don't know shit. Tai vat, kaip ir kaip smagu čia su tavim sportuot buvo, turim baigti mūsų laidą. Padarėm visą, ką buvo išplanavusi. Aš kaip visada turiu klausimą. Tikriausiai žinai apie ką. Jeigu pasirinktum totemą gyvūną, kas būtum? Beždžionėlė. Okay. Pirmas, kas atėjo galvą. Taip ir turi būti. Gerai, beždžionėlės tikrai neturėjom. Palinkėjimas. Laida tikriausiai išeis aplinkui kalėdas, tai gali iš karto, arba aplink naujus metus, tai gali iš karto daryti šventinį palinkėjimą. Tai sveikinam su ateinančiamis. Bet arba jeigu... su praėjusiam. Tai va. Arba su praėjusiam šventėm. Linkiu rūpintis ne tik savo išvaizdą, bet ir savo sveikatą, jaustis gerai savo kūne. Ir kad netrūktų pasitikėjimo savim, meiliai savo, meiliai sportui. Nu ir tiek. Brangiai, su šventėm visus. Ir, kaip sakė Viktorija, mylėkite save, rūpinkite savimi, nes sveikam kūne, sveika siela. Taip, ir dovanų po eglutę tokiu, kokiu norite. Jo, labai labai norėkite. Ir būtinai paspauskite laikus. Kas nesekate mygtuką subscribe. Būtinai. O kas norit palikti gerą komentarą, būtinai parašot. Kaip jau supratot, priimu ir blogos komentarus, nes vidai viskas išžiūrėjau. Tai va, ačiū labai, kad žiūrite. Ačiū, Viktorija, kad skiriai laiko. Žinau, kad esu žinta. Tikrai buvo smagu atvykti vėl į Vilnių, pasportuoti Sportgate sporto klube. Vilniečiai, jeigu norite geros smagios vietos, tikriausiai, jeigu aš būčiau pas Vilniui, sportuočiau čia. Tai vat, čia jau užtenka žmonių. Jo. Tai va, tai ačiū tau rimtai. Ačiū jums. Ir žinau, kad mes toliau pabendrausim. Gerai, sėkmės. Ačiū.